Jūsų dėmesį į naują LKL TV rubriką, kurioje krepšininkai ir treneriai pademonstruos savo žinias ir bandys įvardinti, kiek kainuoja nuotraukoje pavaizduotos prekės. Gerai, agurkai, kiek kainuoja agurkai? Už kilogramą. Ne po vieną pardavinėje? Ne, po vieną. Tai manau, 99 centai už kilogramą. Bet jeigu su kortele, čia pas mus dar pigiau būtų. Čia yra gelinių nagų džiovintuvas tas, ne? Lempa, nu. Ir jinai kiek kainuoja? 50 eurų. Čia čingas. Iš pradžių galau, kad švirkštas. Spiritinis termometras. Jo, tai čia 7 eurai. 350. Oi, pigiai. Krevečių kilogramas. Pala, aš dabar pirkau nesenai. Gal kokie 16 eurų už kilogramą? Gali būti? 12. 12, a? Kaimiški kiaušiniai. Rudam pakelį, kadangi plasmasiniam pigiau, tai rudam kainuoja koks euro 60. Nu tai va, beveik atspėjau. Posteris. 29 eurai. 10 eurų. Labai gerai. Tai kokia ten jo kokybė? Ai, kiek kainuoja šieno šitas rytinys? Ką žinau, kokia 5 eurai. Ai, 15, tai neblogai. Šiltnamis. Taip, šiltnamis. Kiek gali kainuot šiltnamis? Kokius 300 eurų? Taip. Šiltnamis. Euras PM, šprotai euras PM, 20 centų, gerai. Kitoje serijoje pamatysime, kaip įvardinti šių produktų kainą sekėsi Utenos Juventus komandos treneriui Žydrūnui Urbonui. Vyrai, norėčiau.